Esu Eglė Rumšaitė, Vilniaus universiteto studentų atstovybės komunikacijos fakultete akademinės srities koordinatorė. Šiandien norėčiau jūsų supažindinti su pagrindinė informacija, kurią turėtų žinoti kiekvienas studentas artėjant sesijai. Visų pirma, dėstytojas negali keisti vertinimo tvarkos prieš egzaminą arba egzamino metu. Atsiskaitimo tvarka turi išlikti tokia pati, kaip ji buvo pristatyta per pirmąją paskaitą. Be to, reiktų atsiminti ir tai, jog dėstytojas egzamino metu negali šnekėti telefonu, išeiti gerti kavos ar palikti auditorijos tarkim 15 minučių. Visa tai yra procedūriniai pažeidimai ir už juos studentai gali turi teisę rašyti apeliaciją dėl procedūrinių pažeidimų. Apeliacija dėl procedūrinių pažeidimų turi būti parašyta per vieną darbo dieną po egzamino. Ir būtina atsiminti ir tai, jog šeštadienį sesijos metu taip pat skaitomas darbo diena. Efektyviausiai, jeigu apeliacija dėl procedūrinių pažeidimų rašo ne vienas studentas, o keli. Jei tokia apeliacija yra patenkinama, tuomet studentai turi teisę laikyti egzaminą iš naujo. Žinoma, studentai taip pat turi pareigas. Egzamino metu jie privalo nenusirašinėti, atlikti visas užduotis savo jėgomis. Jei studentas yra pagaunamas nusirašinėjant, tuomet nuobauda taikoma už tai yra šalinimas iš universiteto be teisės metus grįžti atgal. Tam, kad egzaminas vyktų sklandžiai, vykdoma akcija sąžiningai, kurios dėka tiek dėstytojų, tiek studentai turi galimybę pasikviesti egzaminą stebėtojus, kurie užtikrina, kad egzamino tvarka būtų palaikoma. Egzamino vertinimą dėstytojas turi pateikti per 5 darbo dienas. Jei studentui kyla klausimų, dėl ko jis buvo įvertintas vienaip ar kitaip, studentas turi teisę kreiptis į savo katedrą ar institutą ir ten pasižiūrėti savo darbą. Jei ir pasižiūrėjęs savo darbą, studentas vis dar mano, jog buvo įvertintas neteisingai, jis turi teisę rašyti apeliaciją dėl įvertinimo. Ši apeliacija turi būti parašyta per 5 darbo dienas. Svarbu žinoti tai, kad ji turi būti motivuota. Būtina pateikti klausimą, atsakymą, tokį, koks jis buvo pateiktas dėstytojo, taip pat tą atsakymą, kurį studentas man esant teisinga, bei šaltinį, iš kur tas atsakymas buvo paimtas. Pasirašyti apeliaciją reikia palikti dekanate. Apeliacinė komisija savo atsakymą pateiks per 14 darbo dienų. Na, o jei studento netenkins ir apeliacinės komisijos atsakymas, jis turi teisę kreiptis į ginčų nagrinėjimo komisiją. Tai tiek pagrindinės informacijos. Sėkmės egzaminuose!